Labas. Atėjo ketvirtas maudynių sezonas. 30 dienų iššūkio ketvirtas sezonas. Kviečiu į iššūkį. 30 dienų iššūkį. Kiekvieną dieną įsimaudyti kitėjai. Visą mėnesį, kas rytą įsimaudyti ledinėme vandenyje, idėja mikliai išpopuliarėjo socialinėme tinkle, tad dabar žalių ežerų eketėje dieną pradeda būrys adrenalino ieškančių vilniečių. Rūdinamės, nes čia dabar visi kalba aplinkui, kad serga, kad čia labai pavojingas gripas, kad čia reikia kažką tai kažkaip skiepytis. Tai ne, mes grūdinamės, mes boostinam savo imuninę sistemą sveikatą su šaltu vandeniu. Pamėginkam ir mes pajausti tą, kad čia vyrai daro jau 19 rytą. Ir mes kalbamės apie 30 dienų eketės iššūkį. Na, ko gero daug aiškinti, kas tai yra, nereikia. Šalta. Ar šalta? Nešalta. Jau tikrai nešalta. Negelė, parodykit kur gelė. Negelė, nieko. Viskas labai gerai. Susibūrė bendruomenės, žmonės atrado ledinį vandenį ir taip, šiais metais vėl darom 30 dienų iššūkį. Galim prisiminti, kaip visa tai buvo seniau. Baisu, bet labai norėjau ir pagaliau išdrįsau. Pirmas kartas, kaip? Super. Puikus jaunas, kaip visada. Gerą. Mes turim jau gilią istoriją maudynių. Kai prieš 4 metus pradėjom šitą iššūkį, buvo labai, labai mažai žmonių. Buvau vienas, paskui buvom dviese, trise, keturiese. Ir tas skaičius išaugo nežmoniškai, kartais. Aš jau nebeįsivaizduoju ryto be maudynių. Nerealu. This is fantastičia. Eilinį kartą ne, be lo. Super nauji pojūčiai. Ketvirta diena man. Dar kartuosiu. Super. Visiems palinkėčiau to paties. Susitik čia. Sumauk šaltą. Ką palinkėtų reikiai? Visiems iššūkį tiem, kurie dar nebandė. Labai smagu. Liks. Pirmą kartą maudysis? Jo. Baisu? Nu šiek tiek, jo. Ne, niekad neteko dar, tai šiek tiek jauduliukas. Geras, iš tikrųjų geras. Toks tik paskui ateina tas toks į, bet jo, geras. Super, super. Hliukitės visi. Neikit, nesimaudykit, nes vietos ir taip nebėra eketėje. Nauji metai, nauji iššūkiai. Arba pats priemi iššūkis, arba guli ant sofos. Negulėk ant sofos, prisijunk, ateik į iššūkį. Išbandyk ledinį iššūkį 30 dienų. O! Sakysit, COVID-as, kaip dabar, negalim būriuotis. Ne, grūdinamės visi pas save, kas dušė, kas ežeruose. Aš nieko nekeisiu, maudysiuos kiekvieną dieną žaliuosiuose žaruose 9 valandą ryte, savaitgaliais 11. Nekviečiu, negalima, nesibūriuokim. Bet eketėje žaliuosiuose 9 valandą bus. 9 ryto, ruoniai renkasi, vienas po kito. Pabandžius šį dalyką yra neišdildomas prisiminimas visam gyvenimui ir pats tikriausias pojūtis čia ir dabar būti. Gripas nepuola. Na, mes gripo nebijom, jis mūsų bijo. Vyrai, ateikit čia su mum, vyrai. Arbatėlė pavaišimsint, nebijokit, nesušalsit. Tas mūsų susibūrimas duodavo labai labai gerą energiją. Mes susitinkame, vieni kitus įkvėpiam, sakom, koks jausmas būtame vandenyje ir tą žmonės matydami ateidavo ir ateidavo kiekvieną dieną vis nauji, o savaitgaliais sprogdindavom iš visus ežerus. Ar gerai? Oi, kaip gerai! Ištirpo, kai iššokome. Tokie karšti vyrai. Koks grybas? Ką iš čia kalbat? Geros dienos. Pirma? Pirma. Įspūdinga. Šiaip ne taip baisu, kaip tikėjausi, bet viskas gerai. Baisu tik, jeigu apie tai galvoji. Nu, ta prasme, tai susikūrė galvoji. Ir tada būna baisu. Labai kviečiu tęsti šitą tradiciją, dalintis. Dalintis tuo, ką tu gauni iš ledinio vandens. Kelti į socialinius tinklus video, kviesti žmonės prisijungti prie 30 dienų iššūkio. 30 dienų kiekvieną dieną lysti į vandenį. Kas bebūtų, bus minus 20, lysim, jau lindom daug kartų. Bus pliusas, bus pliurzos, lietus, nesvarbu. Kiekvieną dieną 30 dienų mesk savo iššūkį. Atvarykit ją!
Ateikite, tikrai. Jei prieš tuos 3 metus, kai mes visą tai darėm, tai buvo kažkas tai nepaprasto. Vau, ledinis vanduo, nesąmonė, šalta, kaip jūs taip, ką? Dabar aš žinau, kad tai pasikeitė, aš matau, žinau, kad tai pasikeitė kardinaliai, dabar šimtai ar net tūkstančių žmonių tą daro, motyvuoja, įkvėpia kitus, išbandyti, maudytis ir grūdinti, stiprinti savo organizmą. Ne tik ateiti pasidaryti nuotrauką, bet tą daryti nuolatos, grūdintis, stiprinti savo organizmą. Ką tu galvoji, tu vienas bijai to šalto vandens? Ne, virusai irgi bijo ledinio vandens. Tai mes juos gąsdinsim, tuos virusus, kiekvieną dieną, iki tiek. Geros dienos! Fantastika, vienas žodis. Taip šalta, kad net šilta. Maudynės lediniam vandenį drąsiai galima prilyginti virusui. Tai yra sveikas virusas, kuris sėkmingai plinta po visą Lietuvą. Galima būtų kalbėti apie pasaulį, bet kalbėkime apie Lietuvą. Plinta visoje Lietuvoje, vis daugiau žmonių išbando tai. Patiria tai ir užsikabina, kaip narkotikas. Pabandai vieną kartą nemokamai, paskui norisi dar ir dar. Aišku, vanduo ledinis yra nemokamas, tai nieko nereikia kažkokių tai ypatingų supergalių turėti, kad iššoktum į tą vandenį. Tai kviečiu labai išbandyti kiekvieną. Man labai šalta. Ne, šiaip iš tikrųjų galvojau, kad nenersu. Šiandien atsikėlus bent jau už lovos, atvariau čia, galvojau, dėl, ką aš čia veikiu. Vėl ir vėl. Nu ir nunėriau, dabar gerai. Sunkiausia yra iš ryto, kai atsikeli, prisiverti atvažiuoti čia. Bet kai prisiverti ir atvažiuoji, tai yra lengva iššokti. Labas rytas. Sausio 18. Iš 18 į 19 naktį prasideda tas iššūkis, ta naktis, tas laikas yra apipintas mitais, legendom, kad ta naktį vanduo yra stebuklingas. Tai simboliškai nuo tos nakties ir pradedam tą iššūkį. Dabar aišku, stebuklingas vanduo kitokias asociacijas turi, bet nesvarbu, mes tą darom jau daug metų, tai nesvarbu, kokios asociacijos būtų apie stebuklingą vandenį, bet mes patys esam vanduo, mes patys esam stebuklas. Ir tą naktį neriam. Dabar jau tai gali, tą stebuklą galim padėti šoną, dabar tai jau tapo kaip tradicija būtent tą naktį pradėti maudynės. 30 dienų iššūkio maudynės. Tai nieko nekainuoja. Duok spyrį sau ir prisijung prie šitų 30 šaltų dienų. Ne iš 30 dienų nežinomybės. Nežinai, kaip bus, kas bus, bet bus gerai. Pažadu. Spausk prenumeruoti mano YouTube kanalą. Pamatysi kiekvieną dieną čia. Aš kelsiu video kiekvieną dieną. Tai irgi yra iššūkis. Bet aš priimu šitą iššūkį ir kviečiu tave irgi priimti tokį iššūkį. Kelk ir video, dalinkis savo patyrimais, kaip tu jautiesi. Pažadu, kad nesusirgsi. Jeigu darysi viską teisingai, kartu, geriausia kartu, tada tikrai nesusirgsi.